Sveiki! Šiandien Jums pristatysiu, kaip mes turėtume salone pasitikti klientą, kuris atvyksta atlikti veido procedūrą. Tokia taisyklė, kad būtinai prieš tai konsultuojame su klientu, paaiškiname jam, ką mes jam atliksime pagal jo poreikius. Išsiklausinėkime kliento, kaip iš vis jisai prižiūri savo veidą, kokią jisai naudoja kasdien kosmetiką, visą jo rutiną, visą jo istoriją, kaip jisai savo veidą prižiūrėjo, kokiu buvo pas jį galbūt ligų, kokiu buvo blogų dalykų ir tada mes tik tai tinkamai parinksime procedūrą. Toksai dar išskirtinis dalykas kaip darbas su žmogum, kuris turi aknę. Tokius klientus mes priemam procedūrų kursui. Minimum 5 procedūros ir tikrai klientas iš mūsų turi išeiti su kosmetikos priežiūros priemonėm. Mes apjungę savo darbą ir kosmetikos priemonės tikrai pasieksime tada puikių, gerų rezultatų. Mes savo grožio salone turime kompiuterinį veido analizatorių. Tai yra iš labai labai mikro arti mes galime pasižiūrėti veido būklę, poras, kapiliarus. Tai mes tokią paslaugą savo klientams siūlom nemokamai. Kartu pasižiūrim būklę iš arti. Ir vėliau po procedūros irgi parodom, pavyzdžiui, kaip atlikome veido valymą, kaip tada irgi veidas atrodo, kaip nusiramino kapiliarai. Tai tikrai būtinai šitą paslaugą stengtis įtraukti, nes klientam tai yra atradimas. Kogi klausti kliento ir kaip prieiti prie kliento, kad jisai ko daugiau mums atsiskleistų. Tai pradėkite pasakoti tiesiog apie tai, kaip reikėtų standartiškai prižiūrėti veidą. Užduokite klausimą, ar prausite savo veidą su veido prausikliu, ar naudojate veido toniką, ar naudojate kažkokį tai kremą. Ir klientas atsakydamas į šitus klausimus jau joms daug pasifliruoja, kaip jisai savo veidą prižiūri. Dažnai susidūrus su, pavyzdžiui, aknės problema, tai irgi reikia užduoti klausimą, ar nėra kažkokių tai sutrikimų hormoniniam fone, ar nėra streso faktorių, kaip žmogus prižiūri aplimai aplinką savo namie, nes toks irgi įdomus dalykas, kuris pasitvirtino kiekvieną dieną miegojimas ant švarios pagalvės, tai yra tiesiog pakeitus užvalkalą, aknės gydimas labai paspartėja. Tai jums reikėtų aiškintis, kalbėtis, konsultuotis, patarti žmogui keisti jo kasdienius įpročius, tam, kad jo veidą tikrai atitaisyti, atbalansuoti. Dažnai ateina irgi moteris, kurios skeptiškai nusiteikusios, vyresnės ir sako, man jau niekas nepadės. Mūsų rankose yra aparatinė kosmetologija. Ir tikrai mes tokiam moterim padėsim, nes ta pati guino kosmetika, jinai labai giliai dirba. Ir tikrai pripildo veidą reikalingom medžiagom, atkuria mūsų tonusą, paliftinguoja. Tiesiog reikėtų tam žmogui paaiškinti, kad reikia padirbėti ir reikėtų irgi kažkokio ciklo procedūrų. Nes viena procedūra, jinai neduos efekto, bet minimum 3 procedūros liftingui padaro tikrai stebuklingus rezultatus. Tokiai klientei po 3 procedūrų galite pažadėti dovaną kažkokią kosmetikos priemonę nuo guino ir tikrai klientė bus suinteresuota pasiprašyti tom 3 procedūrom. Ja, nustačius kliento poreikius, pasirinkam procedūrą, atliekant procedūrą, visada šnekam apie tai, ką mes darom, kokią mes priemonę tepam, jos sudėti, jos poveikį. Dar yra toks dalykas, kad prieš procedūrą duokit klientei veidrodėlį, kad jinai pasižiūrėtų į savo veidą. Palikit jai laiko įsižiūrėti į savo tas zonas, kur jinai sako, va, tai yra probleminis. O jūs tiesiog tuo metu galite išeiti atsigerti vandens, neskubėkite, grįžkite ir tegu klientė žiūrint į veidrodėlį, jums pasako savo problemas, kad va, tas nepatinka, anas nepatinka.
Ko pasikoje po procedūros jūs darote tokį pat veiksmą, duodate veidrodėlį ir klientė mato didelius pokyčius. Ir irgi palikite jai laiko pasižiūrėti, kokį darbą jūs atlikote ir kaip jinai pasikeitė. Jeigu klientė leidžia, tai būtinai klientė nufotografuokite prieš po į jūsų asmeninį archyvą. O jeigu jinai nenori, kad jos nuotraukų būtų pas jūs, tai pasiūlykit klientį nufotografuoti į jos asmeninį telefoną, kad jinai irgi pasižiūrėtų pokyčius. Dar pasakykite būtinai, kad pokyčiai yra ir iš karto po procedūros, o taip pat pokyčiai būna antrą dieną po procedūros. Tai siūlykite visada klientėms dieną iki kažkokio svarbaus renginio ateiti į procedūrą, tam, kad jinai antrą dieną tiesiog būtų švytinti gražiai pailsėjusi. Nes nepamirškit, po kiekvienos procedūros žmogus išeina kaip po tikro spa, pailsėjęs, švyti, oda yra skaisti, žmogus atjaunėja, kartais netgi atrodo ant 10 metų. Tokia dar taisyklė, kad kai pasitinkam klientą, mes iš karto paruošiam šablono kortelę, kurią pildysime, analizuosime savo klientę, žymėsimės jos poreikius ir taip pat yra kortelė, kuri turi kitą pusę ir klientai lieka kortelės kopija. Kai jūs pildote kortelę, tai tiesiog atsidubliuoja ir jūs galite ten supildyti rekomendacijas, kokiu toliau klientė turėtų laikytisi procedūrų, kokią pirkti kosmetiką, tiesiog surašyti jai tokį šabloną, paduoti tą kopiją, surašyti pavyzdžiui, kokias procedūras rekomenduojat, kokius tų procedūrų kainos. Pažymėkite, kad perkant 3 kartų dovana arba perkant 3 kartų procedūrą 4 bus dovanų. Ir tą kortelę pildome prie klientės ir prieš procedūrą, po procedūros irgi paklauskite pojūčius, irgi pasižymėkit patiko, nepatiko, visus lūkesčius, kokio irgi kosmetiką naudojat. Šita kortelė bus mūsų vadovas kitam kartui pasitikti klientę. Ir kitą kartą, kai klientė ateis, mes jau vadovausimės, ką mes jai darėm ir ką galime mes dar geresnio jai padaryti. Po procedūros būtinai klientei namo mes duodame mėginukų rinkinuką, kad jinai bent jau pirmą parą ir antrą parą rūpintųsi savo veidu, tą pačią kosmetiką, su kuria mes atlikome veido procedūrą. Taip pat, jeigu norite ir matote, kad tai klientei tiktų dar ir daugiau produktų negu vienas antras kremas, ta pati maskuojanti pudra, kažkoks tai prausyklis kreminis, tai tikrai duokite iki 5 mėginukų, galite drąsiai duoti klientei, bet vėlgi reikia paaiškinti, kad tegul išbando, tegul naudoja tikrai tų mėginukų, pavyzdžiui, kad nepasidėtų pusmečiui į priekį ir nenaudotų. Tai kartais iš tikrųjų netgi duoti 2-3, kad jinai nepasimestų tarp asortimentų ir juos išnaudotų, nei 5 ir jinai, pavyzdžiui, namie pasimestų ir nežinotų, kurigi šiandien reikėtų užsitepti. Arba kažkaip pažymėkit, kad šitas būtent šiandien vakare ir rytoj ryte, o kiti pabandyti sekančias dienas. Yra klientai, kurie iš karto sako, atsistoja po procedūros. Aš noriu, kad jūs man iš karto parduotumėt namo kosmetiką. Sukomplektuojate, įdedate į guino dėžutę į padikliuką, atnešate, parodote, jums tiktų tai, gal norėtume tai, pasikonsultuojate ir klientė, pavyzdžiui, įsigyja tam tikrus produktus. Yra klientai, kurie tikrai turi pagalvoti. Tiesiog galite pasakyti, pas mus yra platus spektras, išsirinkti kosmetiką, atvykti, nusipirkti. Ir aš jums, prašom, duodu mėginukus, pasimėginkit, jeigu jums tiks patiks, ryt po ryt, tikrai galite pas mus atvykti, nusipirkti, arba mes visada jums išsiusime į jūsų patogų paštomatą. Dar kalbėkite irgi klientams tokius paprastus gyvenimiškus patarimus. Pavyzdžiui, kiek gerti skysčių per dieną, pavyzdžiui, tą patį vandenį, kad mes gerti turėtume savo grožiui ant vieno mūsų kilogramo svorio, bent jau 35 gramus vandens, sveika mityba, paklauskite, ar žmogus sportuoja, nukreipkite jį, kad reikėtų sveikai maitintis, sportas, fizinė veikla, geros mintis, kuo mažiau streso, taip pat papasakokite apie tai, kad išėję į lauką mus veikia aplinkos faktoriai, kurie irgi yra kenksmingi.
kad žmogus prižiūrėtų savo veidą, tai yra tikrai valytųsi, detoksikuotų. Taip pat, kad dažniau būtų švarioje aplinkoje, gamtoje, nes grožis susideda iš daug pridėtinių dalykų. Tai mes kaip grožio meistrės, kaip kosmetologės turime pasakoti tą visą visumą ir dalintis, kaip mums atrodyti kuo gražiau ir tokiais patarimais iš savo pusės, įdomiais tam žmogui, pavyzdžiui, net nežinomais atrastais tikrai dalintis. Ir paprastas dalykas. Visada į klientą kreipiamės vardu. Prašom Inetą atsigulti, prašom Inetą gal norėtumėt vandens atsigerti. Po procedūros pasiūlykite atsigaivinti, pasiūlykite prisėsti, neskubėti atsigerti kavos arbatos, padėkite, būskite paslaugus. Taip pat pasakykite klientui būtinai komplimentą. Kai baigsis procedūra, tiesiog pasakykit wow. Wow, kokia jūs graži, kokia jūs nuostabi. Nes kartais žmogų reikia ir įtikinti, kad jisai gražiai atrodo. O kaipgi išlydėti klientą iš grožio salono? Padėkokite, kad atėjo ir pasakykite, kad tikrai lauksite sugrįžtant. Ir laukite visada, sugrįžkite pas mus dar ir ne vieną kartą. Paskambinkite, jeigu kažkas bus neaišku, paskambinkite man, jeigu turėsite kokių pastabų, atsiliepimų. Ir būtų labai faina, jeigu rastumėt laiko savo klientai po poros laiko parašyti žinutę ir pasiteirauti, ar jinai patenkinta jūsų paslaugomis. Tai irgi jums būtų kaip įvertinimas ir turite analizuoti, ar tikrai savo darbą atlikinėjate gerai ir ar yra geri rezultatai. Laimingas klientas mums atves daug laimingų klientų. Nelaimingas klientas mums neatves nei vieno kliento ir būtų labai blogai, jeigu sklistų kažkokios blogos kalbos. Tai jeigu ir klientas parašytų, kad kažkas tai įvyko blogai, tada turit su juo padiskutuoti, paanalizuoti, pagalvoti galbūt netgi tam žmogui, pasiūlyti ateiti dar kartą, nesakau, ištaisyti kažkokios tai savo klaidos, bet tiesiog tam žmogui sakyti, kad suteikite man dar vieną galimybę ir aš tikrai jums padėsiu ir jūs būsite gražiai.